vakaras dar kartelį. BTV žiūrovai, sveikiname su jumis šiandieną iš šventinių Kėdainių. Čia netrukus BCF LKL čempionato rungtynėse jose šeimininkai. Kėdainių Nevėžio krepšininkai priima šalies čempionus Kauno Žalgirio ekipą. Startinis Nevėžio penketas pastaruoju metu žaidžia gerai, tačiau nėra kam kilti nuo suolo. Birutis antrasis dėjimas šios dienos rungtynėse. Keičia gynybos sistemą kėdainiškiai. Jų zoninė gynyba, bet jie labai lengvai išsklaido. Žalgiris ir Birutis. Mes ir iš to tolimą metimų į Leo. Rokas Jokubaitis užmindamas panašu jau trijų taškų liniją metą jis ir taip, du taškai. Skaidomi šioje stadijose skylas stadijų užtvaras. O Rokas, numestas kamuolys Brendonui, pastarasis iš vidutinio nuotolio ir su sirena. Taigi, kaip girdėjome, kalėdų senelį šiandieną palaiko Kėdainių Nevėžį. Bolašovas grūda kamuolį iš viršaus. Kolinsas per dviejas pasirasęs rungtynes, o 21,5 taško renka ir jis kalo kamuolį iš viršaus. Na, turbūt išgirdo, jog kalbėjome apie tai, jog Blankų šiandieną Čaunsi dviem rankom iš viršaus šiandieną į Kėdainių areną. Labai efektyviai padvigubino prieš Deivisą kėdainiškai, bet Jokubaitis. Kas Jokubaitis, puikiai čia. Naują postumį suteikė Žalgiriui. Dar vienas tolimas medžiojimas ir, na, reikia sakyti pagaliau. Pagaliau vis tik Nevėžės pataiko. 10 sekundžių savai atakai dar turi Žalgiriečiai ir vėl Birutis siūlo savo pagalbą Voltonui. Šio metimas iš toliai ir pataiko. Kokį balioną įskraidina dabar Voltonai. Iš tolimesnės distancijos ir gali pats žaisti vienas prieš vieną. Voltonas dabar iš toliai ir Derikas Voltonas pataiko tolimą metimą. Nepasidaryti gėdą. Čia subyra Nevėžio gynyba, Brendonas Deivisas išnaudoja. Nevėžio atsakymas, Teinikis nemeta dabar iš toli, žaidžia aštriu, Raido du taškai. Taip, išgirdo mūsų raginį. Bolašovas klysta. Na, čia betrūksta tavo pirminio kolugo. Vaidai tikrai fantastiškai. Žalgiriečiai žaidžia greitajame polime. Deivisas atidaro savo oro linijas. Pasimėgaukime šiuos skrydžių. Galėjo Šiaulius 96-86. Ten Žygimantas Skučas sužaidė puikias rungtynes. Ulias galimybių išbėgti į aikštę. Tačiau paraleliai žaidė ir Neptūno dublerių komandoje čia. Bene geriausias Parkerio epizodas. Taip. Per rungtynes čia Nevėžis vėl ieško Miniotą. Regimantas Miniotas gerinasi savo statistikos vidurkius. Aštuntasis jo taškas. Na, šiuo metu stipriausia lygoje esanti ekipa. Kauno Žalgiris, turnyrinės lentelės lyderiai. Valdūnas gražiai. Kamuolys ant uselio. Ir Rokas Jokubaitis gauna galimybę mesti ir iš trijų taškų zonos dabar pataiko. Šiame čempionate 79-55 toks galutinis rungtynių rezultatas.